Tai kokia gi ventiliacija šitame namelyje? Pasižiūrėkime. Aš galiu pasakyti iš karto, jos čia nėra. Bet taigi pastatas sandarus, taigi turi būti ventiliacija. Taip, ir dabar ventiliaciją planuojam va šitoje vietoje, tik tai čia bus grybukas, ventiliacinis kanalas. O dabar einam į vidų ir parodysiu, kaip mes ant sienos, kuri yra lenkta, padarysim rekuperatorių. Rekuperatorius planuojamas yra va čia, nors siena yra lenkta, tai kaip mes padarysim? Va, turim tokį profilį pasidarę iš putų polistirolo. Čia polistirolas, o čianais yra jau užarmuota. O taip atrodo šitą detalę. Mums reikalinga bus lygi sienutė, kad sumontuot va šitą rekuperatorių. Va taip atrodo. Va toksai va modelis, va čia parašyta. Rekuperatorius reikalingas tam, kad vidaus esamą temperatūrą išsaugot, nežiūrint į tai žiemą ar vasarą. Žiemos metu, kai veikia šilumos siurblys ir čia yra pliusinė temperatūra, o lauke yra minusas, tai rekuperatorius neleidžia šilumai patekti į lauką ir neįleidžia šalčio į vidų, bet duoda oro kaitą. Žodžiu, keičiasi oras, bet išeinantis oras šiltas pašildo įpučiamą orą. Ir tokiu būdu gaunasi, kad temperatūra vidui išlieka panaši, kaip ir buvo. Esmė tai, kad mikroklimatas bus kur kas sveikesnis. Galiu dabar parodyti, kaip atrodys šitoje vietoje tas mūsų profilis, vat panašiai. Va šitaip. Iš šono. Čia yra jau kiaurinė mūsų paruošta, čia bus oro kanalas. Šitoje vietoje oro kanalas bus dvigubas. Taip, pasižiūrim, kaip tas atrodo. Štai toksai vat vamzdis, ortakis. Jisai bus prakištas į lauką. Per vieną iš šitų kanalų tekės oro srovė iš lauko, per kitą į lauką. Tai dabar parodysim, kaip šitą visą mes sumontuosim. Rekuperatoriui yra reikalinga elektra, tai va čia nes prasidūriu skylę, prakišu už gipso kartoną į spintelės vidų irgi per senutę. Galiu parodyti va ten skylė, tada kabelis ir kita skylė. Ir iš tos skylės tiesiai į rozetę. Op, ir viskas, 220 voltų turim. Ir čia daug elektros nereikia, jis labai tyliai veiks. O dabar dar apie va šitą, kad tokį dalyką, jeigu statot kupolinį namelį, tai užtenka bet kokios atraižos nuo kupolo statybos. Tai putų polistirolo likučių tikrai bus. Ir jeigu reikia, ta prasme, vat lango nišą išsipjaunam, viskas įdedam, nu, tai tą, ką išpjaunam, tas ir lieka. Tai iš to galim drąsiai darytis va tokius vat profiliukus su kiaurinėm, prie kurių po to jau tvirtinsim. Taip pat pati mintis yra idėja šiek tiek naudoti va tokius raiktus, prisukti, bet visą plotą va šitą užklijuoti klyjais, putų polistirolo klyjais, na va tokie va, su pistoletu. Ir kai prisiklyjos, tada vėlgi tuos pačius, tokius pačius raiktus naudosime pačiam rekuperatoriui prisukti ir viskas ir bus labai paprasta gražu. Štai taip atrodo kūrybinė betvarkė, statybinis siurblys, įrankiai, štai ten įrankiai prie durų, bet rezultatą turim tokį. Čia yra paruošta montavimui jau, va šitą skardą reikės sumontuoti ant va šitų trijų sraigtų. Čia yra paruošta kiaurinė į lauką jau, va taip atrodo reikės tarpus užpildyti klyjais, putomis. Tai va turim pistoletą. Einam dabar pasižiūrėsim į lauką, kaip laukia tai atrodo.
Nes iš lauko irgi bus darbelio. Lauke dabar kol kas tiesiog iškištas ortakis. Tai čia bus toksai deflektorius, gribukas apvalus. Aišku, nebus toks ilgas, bus galbūt apipavidalinta tvarkingai, kad ir neprabėgtų vandenukas, kailis lietus. Čia aišku, dar tik tai proceso eiga. Pagaliau padarėm rekuperatorių, įstatėm ir dabar už mano nugaros yra būtent tas oro kanalas, deflektorius, per kurį oras patenka ir išeina iš kupuliuko. Per vieną pusę patenka, per kitą pusę jis yra išpučiamas. Padarėm tokią detalę, kuri atkartotų kupuliuko lenkimą ir duotų galimybę pritvirtinti šį deflektorių. O dabar einam į vidų ir pasižiūrėsim, kaip atrodo viduje tas oro rekuperatorius, kuris padeda išsaugoti vidaus temperatūrą žiemos metu, o vasarą padeda išsaugoti vėsą, kur kondicionierius atvėsina, tai kad to vėsumo neišvaryti lauką, va šitas rekuperatorius mums padės sutaupyti energijos ir duoti šviežio oro. Dabar per va šitą kanalą jisai pučia į vidų, o per va šitas grotelės ir va šitas viršutinės jisai siurbia orą į lauką. Taip yra išjungta. Dabar nesigirdi nieko, nes jis neveikia. Įjungiam dideliu režimu, paklausom, kaip tai ūžimas vyksta. O dabar įjungiam silpnesnį režimą ir paklausykim, kaip ūžia. Užimo faktiškai nesigirdi ant minimalių apsukų ir čia yra labai gerai, nes visą laiką, kai ošia, tai irgi nėra malonu. Tai šiuo metu, kadangi užimo nėra, tai tas faktiškai atrodo, kad net nedirba. Tai jeigu ir jums reikia oro rekuperatorius, rekuperatorių yra ir kitokių, oro dievai LT mums padėjo nusipirkti šį įrenginį, tai jeigu norit, kad ir jums parekomenduotų tai, kas reikalinga, galite drąsiai užeiti jų parduotuvę ir pasižiūrėti, kaip kokie įrenginiai yra. Dabar galim pabandyti atidaryti, pasižiūrėti, kaip vidus atrodo. Šitoje vietoje už juodo dangtelio yra rekuperatoriaus tas kartridžas, ta kasetė, va čia vat matosi oro kaitos kanalai. Čia yra variklis ir yra filtrai. Tai žodžiu, galima jį išsivalyti ir turėti tai, kas tarnaus ilgus metus. Va, viskas labai primityvu, paprasta, bet efektyvu. Tai jeigu patiko šitas video, buvo informatyvus, spauskit liuksą, prenumeruokit mūsų kanalą, kad ir ateity gautumėt geros informacijos. Ate!